galėčiau amžinai žiūrėti į degančią ugnį ir tekantį vandenį, bet miesto centre laužų nepakurensi, o su vandeniu jau kitas reikalas. Sveiki, su jumis ir vėl sveikinasi laida Kaunas auga. Šioje laidoje pakalbėsime apie Kauno fontanus, kurių šiandien mes veikia daugiausia per kelis dešimtmečius. O čia turbūt pats žymiausias miesto fontanas, esantis Laisvės alėjoje. Tas, kaip pasakai, susitinkam prie fontano ir visi žino prie kurio. Šiais metais jis atgimė per naują. Po kapitalinės rekonstrukcijos jis kauniečius dabar džiugina muzikiniais bei šviesų pasirodymais. Ir tai dar ne viskas. Šiuo metu yra pildomas repertuaras ir jau greitai kauniečiai dainas galės rinktis patys. O čia pats naujausias Vienybės aikštės fontanas. Nors dar ir ne vasara, kai kam labai smagu čia jau dabar palakstyti. Šitas irgi fontanas, manau, čia labai tiktų atsinešti pripučiamą flamingą. O čia seniausias Kauno fontanas, įrengtas dar 1926 metais. Bet tai ne vienintelis Kauko laiptų fontanas, eime pažiūrėti toliau. Na ir pasikeitė ši vieta, iš visiško šabakštyno virto tikrai dailiu kampeliu. Ne visi žino, bet viršuje slepiasi dar vienas fontanas. O čia Kauno vandenų fontanėlis, iš kurio taip pat bėga geriamas vanduo. O štai čia, Čečienijos aikštėje, įsigūrė štai toks modernus fontanas. Puikiai vieta atsipūsti saulėtą dieną. O visai šalia, Kalniečių parke, dar vienas fontanas puikus atnaujinto parko akcentas. Dainavos parkas irgi turi savo fontaną. Draugystės parkas irgi neatsilieka, beveik visi sutvarkyti Kauno parkai turi po fontaną ir jie čia labai tinka. O šitą vietą visi Kauno jaunavedžiai žino. Kiek čia šampano iššauto ir kiek nuotraukų prie šio fontano nugulė į vestuvinius albumus. O čia geriamo vandens fontanėlis. Drąsiai galite prisipildyti gertuvės vėsaus, skanaus vandens. Ir dar vienas geriamo vandens fontanėlis Rotušėje. O čia steigiamojo Seimo aikštės fontanas. Šiandien čia kiek tuštoka, bet jau visai netrukus šioje aikštėje įsikurs maisto vagonėlį ir veiksmo šalia fontano bus žymiai daugiau. Na ir kaipgi būtų miesto sodas be fontano? Yra ir čia. Tikriausiai kiekvienas kaunietis turi bent vieną nuotrauką ant šio liūto, bet čia nemažiau svarbus nei šie liūtai yra vienas seniausių Kauno fontanų. Na ir pakeliavome po miestą. Kaune visų yra 20 fontanų, ne visus jo šiandien spėjome aplankyti, bet vienareikšmiškai man fontanai yra toks šiltojo sezono vasaros simbolis. Vien pažiūrėjus į juos, jautiesi atsivėsinęs. Šiam kartui tiek, su jumis buvo laida Kaunas auga. Daugiau apie augančią miestą naujieną žiūrėkite štai čia, o aš su jumis susitiksiu jau kitą savaitę. Iki!